sulėdėjęs kaip buvo. Kai dėjau buferis išsilakstė. Aš nuėjau prieš porą dienų iš kiemo atbulinį važiuoju, važiuoju savo džipu. Kažkokia mašina užlinda tiesiai šoku. Džibiką pasižiūrėjau, visai neblogą tūkstų. O, džibas! Panu! Sugiai gražiai stavo, stavo. Jūs visą vietą minumės, tai man irgi patinka tai, tai žinai. Žuolės, gal mums padėti? Na, jeigu galėtume. Aš tau padėsiu. Jūs turim renkate akmenis,
Здравствуй, дружище.